Ignalinos ir renkausi gimdymo namus, galėjau rinktis Švenčionis, Uteną, Visaginą, bet Visaginu va labai pasitikėjau, kažkaip girdėjau labai gerus atsiliepimus ir pasirinkau gimdyti Visagine. Ir esu labai patenkinta ir labai malonus aptarnaujantis personalas, gydytojai, taip pat aparatūra labai gera. Iš šito projekto dabartiniu metu mes jau gavom apie 30 vienetų įrangos visokios aparatūros, kurią naudojam kasdieniniam savo darbui. Ir naudojam kasdieną kiekvienam vaikui, kiekvienai gimdyvei. Mūsų aptarnavimas vaikų, naujagimių, gimdyvių, nėščiųjų yra prilyginamas trečio lygio ligoninėms. Taip pat iš šito projekto visas personalas buvo nuvažiavęs į kursus, kur įgyjo žinias dėl naujagimių gaivinimo, dėl aptarnavimo nėščiųjų, dėl gimdymo. Kursai buvo labai geri ir visi labai patenkinti. Taip, aišku, mes labai džiaugiamės, kad dalyvaujam, buvom ir turėjom galimybę dalyvauti šitam projekte nuo 2013 metų ir vykdom tokias veiklas kaip vidaus šildymo sistemų vėdinimo, kondicionavimo atnaujinimas. Ir mūsų veiklos baigiamos kai kurios. 2015 metais mes gavom naują dar papildomą finansavimą atsinaujinančių elektros šaltinių diegimui, tai fotoelektrinės naujos ir saulės kolektorių įrengimui. Visas projektas yra apie 470 tūkstančių eurų. Ir mes manom, kad šiais metais mes jį iki rudens jau turėtumėm įgyvendinti. Projektas tikrai yra labai tinkamas ir teigiamas mums ir mes labai jo džiaugiamės.